Jo, gavosi pusėtinos rungtynės, jau negali pykti, kažkur ten link krepšinio mes jau buvom panašus į krepšininkus šiandien. Bet reikia pripažinti, kad Alytus gerai kovėsi, gerus tam tikrus dalykus darė. Aišku, mums ten tas neįprasta, žaidžia Furmanavičius trečioj, trečias numeris, ketvirtoj, 40 minučių ir ten laksto jisai nelengva mums, bet šiaip, kas buvo gerai, aišku, klaidos. Susikontroliavom paprastą dalyką klaidas, kur mes dvi rungtynės turėjom tragišką klaidų, sakykim, santykį. Po 17-18, tai buvo tikrai neligelis. Ir šiandien mes padarėm 5 klaidas. Taip, turėjom tai va, dvi rungtynės su Šiauliais, kur ten išmėtėm kamuolius į autą, su tokiam galvom išėję. Ir šiandien du skirtingi susikaupimai, dvi skirtingos koncentracijos buvo. Net ir Karaliaus Mindaugo mes nežaidėm gerų rungtynių prieš tą pačią Dzūkiją. Tikrai reikia pripažinti, vėl ten 17-18 klaidų, toks nu, nerimtas krepšinis buvo. Pagal beveik visus statistikos rodiklius pranokot varžovus, bet pralaimėjot lentą vienu metu, ten vos ne dvigubai tai gale sumažino atsilikimą ir turi daug ūgio ir tos jėgos, bet kodėl taip jį? Ten tokie niuansai yra, sakykim, gynybiniai mūsų, kuriuos mes darom ir gaunasi, kad didelis žmogus jų po pramesto metimo atsiranda prieš mūsų mažą ir ten nebuvo pagalbos iš kitų, sakykime. Tai taip, iš tikro turėjom šitą rūpestėlį pirmoj pusėj, bet mes jį išsprendėm ir antroj pusėj, man atrodo, jie tik tai vieną kamulį pasiėmė po mūsų. Po dviejų kelių, 9, atrodo. O dabar 11, 2, reiškiasi, 2 kamulis pasiėmė. Tai susitvarkėm šitą bedelę. Tai sakau, tai yra labai svarbus komponentai, tai yra klaidos ir atkovoti kamuliai. Pirmoj pusėj, kol jie buvo, sakykime, su kamuliais, tai jo, mes gavom papildomų taškų čia, net iš antrų šansų, tai nu, jie daugiau įmetė, sakykime, už mus. Taip, tai buvo bedelė, bet iš esmės tai neblogai. Kontrolės prasme, mes po truputį, kaip sakau, tai nebuvo lengvos jau visiškai rungtynės, kur bach, mes tenai ir nuėjom. Tai po truputį auginom tą skirtumą, laužėm, tik gale nulaužėm. Aišku, smagu, va, kad ir mūsų žvirbliukas įskrydo į areną ir dar tritaškį įmetė savo stipriu pasinaudojo momentu. Tai čia irgi... O kas šimtą tašką įmetė? Yra pasitradicija, kad ten vaišina vakarienė? Yra tradicija, kad mes štabas perkam žaidėjimą, o jeigu jie į mums šimtą įmetą, tai mes jie mums, bet... Nežinau, žvirblis įmetė, neplanavau, kad čia jisai jaunas, reiks galvoti, kitą kartą gal nebeleisiu už tai, kad jis įmetė, dabar reiks... Nedaug uždirba už ką jis. Dabar reiks treneriui kratyti piniginę. Taip, o dabar norėjau paklausti, Kupšas gal dar pasiliks ten rungtynėm kitom, bet paskui, nu, liekat iš esmės su dviem didelis, su Guščiu ir Giga, iš esmės su dviem tik tai aukštais, jeigu Traumelė ar ką... Tai neturit pretendentų kažkokiu į Kupšo vietą? Į apdovanojimus pretendento kokio į Grammy. Ne. Turėjom Australą radarę. Ir vienas buvo ir iš Australas tas pats ir visa kita, bet na vat... Vat nelimpa man jie ir viskas, ir saky, ką tu nori, ir nelabai yra, kad kas liptų, ta prasme, tai tu nesirenki, kai vasaros pradžioje ten iš 100 varianto, tu renkiesi iš kokių duok dievę, jeigu turi 3, tie, kurie, nu, tokie daugiau mažiau. Tai va, tai, bet kadangi dar Mindaugas šią porą į rungtynių tikrai lieka, tai mes dar turim laiko, galų gale aš visai nepanikuoju, net jeigu liksim su Roku ir Giga, tai... Viskas pakankamai normaliai, turim Vicką su Leku ketvirtoj pozicijoje, tai kad čia, sakykim, galima ir šitokioj dar situacijoje judėti kažkiek tai rungtynių, tai nėra visiškai beviltiška rotacija. Taip, tai truks, taip, Ernestą reikės tada daugiau traukti. Tai, bet Ernestui kažkaip tai keista, išvažiavo šią savaitėlį į nacionalinę ir grįžo toks pasimetęs, tai nežinau, ten jam reiks. Tas raidės pakeis NKL į LKL, kad psichologą pasimėjo. Kažkaip tai jisai buvo labai neblogai formoje ritme, bet čia aišku, čia mūsų problemėlė, nes mes jį sumakalavom. Aišku. Sveikinu Juventus komandą su pergale. Aišku, šiandien kiekvieną kėlinį ėjom tikslingai link pralaimėjimo po truputį, nes jie
išlošė po truputį kiekvieną kėlinį, tai liktai jau galim atmes, liktai turim kamuolį, galim gerą ataką padaryti, tai būtinai padarom klaidą ir iškart praleidžiam greitą arba taktinę klaidą padarom polime ir gaunam gynybai 2+1, tai atsibodo skaičiuoti, matyti, kiek gavom, kokius 6 kartus metimas ir plus dar vieną. Šiaip tai neišpildėm, absoliučiai. Gynybose buvo gudresni, žymiai žaidė su didesnė kokybė, statė geras užtvaras ir apgaudinėjo mus. Buvom tam pasiruošę, bet matyt, žaidėjom to mažą ten tos vienos dienos pasiruošimui, nes kitiem nedaina. Bet tai čia dar ne didžiausia bėda, bet didžiausia bėda, kad nėra atsakingumo gynyboje viens prieš vieną. Jeigu, jau ten nežinau, 20 kartų gal buvo kartuota, kad ant transition polimo neįleisti giliau žaidėjo, tai nėra sunku padaryti, bet viską, ką jie įgilino, sužaidė tos pick and roll su kokybė, kur norėjo tada atmetę prie mūsų pagalbų. Taip, kad apie gynybą nėra kažnekėto polimas. Tai disciplina polima. Nes jeigu reikia imti įmauti ir 3 kartus sakyti tą patį, kad pastatyti užtvarą ar kamuolys ten turi nuėti, o ne ten, kur žaidėjas sugalvoja, nu, tai viską šiandien ir pasako apie koncentraciją šitose rungtynėse. Ar turėjo įtakos rezultatų ir nuovargis per trumpą laiką žaidėti rečias rungtynės? Nu, matyt, čia galima lengvai atsakyti tą klausimą, nes matyt, per 6 dienas 3 rungtynės. Per 10-4. Nu, kaip, tas nuovargis, aišku, yra nuovargis, bet pikta, kad kai kurie žaidėjai iš vis nežaidžia, nepadeda nuo solo, dar tik pablogina, nes kartais, kai išeina, nors tas rezultatas lygus būtų, jisai tampa dar didesnis, vėl reikia leisti tuos, kurie gali žaisti. Nu, nuovargis yra nuovargis, mes čia kito kelio neturim. Gal ten Utena buvo geresnė šitoje situacijoje per tas kokias savaitėje 3 rungtynės, mes 6 dienas 3. Mhm. Bet tai ne tam esmė, nu esmė mąstymė. Pirmiausiai pavargęs reikia pamastyti, kaip geriau atsistoti gynyboje, ką jie daro, kaip mums daryti. Taip, Furmanavičius faktiškai be keitimų, jis lygo, jis ir Lukauskis žaidžia daugiausiai minučių. 37, jis tas, Mindaugas 33. Tai nėra rizikos, kad jie sulūš, ar nėra kito varianto, kad jiems leis daugiau palsėti? O kur tie variantai? Matot mūsų solą, tai žais 4 gynėjais, žaidėm, atsimenu, 2 centrais, pabandėm prieš Berot Šilutę, tai gavom į vienus vartus, tai nesinori čia tų bandymų, nu kaip yra, taip yra, aišku, čia yra rizika. Tas kalendorius gal nedėkingas, aišku, nes kažkas jį galėtų šiek tiek matyti, kai daro įsigilinti, kaip ten yra. Bet mums kitos išeities nėra, nes jo mantas su trauma, Tomas pačias laukiam toj pasveiks, būtų kažkoks tai keitimas dar vienas, bet dabar tai vienu centru 4 mažai žaist, nu, tai ką tas pats kas nežaist. Jo mantas iki grįžinėjo, buvo registruotas ir vėl kas jam... Vėl tas pats vėl pasitempė tą patį. O maždaug po kiek laikas gali sugrįžti? Na, aš net neįsivaizduoju, dabar daro tyrimus, nu tai jeigu mėnesis buvo, tai negreičiau, manau, nes ta pati vieta, vėl įplyšimas raumens pasisų skirtingai gyja. Kiek tai užims, nieks nežino. O apie kokį naują žaidėją galvojat pasistiprinimą, nes trumpas suolas, jeigu dar dėl traumų, kažkas iškrenta, iš vis trūksta žmonių. O trūksta, nu kol kas yra kaip yra. Aišku, visko gali būti, bet kol kas yra taip.